Tai išėjom su Bela pasivaikščioti vėl. Šiandien beje yra šeštadienis, aš su jumis šiandien dar nesisveikinu, nieko dar nefilmavau. Šiandien labai vėlai atsikėliau iš tikrųjų. Planavau kelti 7 ryto, nes prabudau po 6.55. Ir aš jau tikrai jau buvau nusprendus už 5 minučių lipti iš lovos, bet užmigau. Ir išmigau beveik iki 9 valandų. Tai ir draugas mano išvedė Belai lauką, man nereikėjo lipti iš lovos, jisai man atnešė kavos į lovą, išgėriau kavą, o niekur neskubėdama. Pasitikrinau, kiek jau išsikėlė mano video, kurį dabar jums iš tikrųjų šiuo metu keliu, jisai jau turėtų būti išsikėlęs, bet man reikėjo ten kai ką pakoreguoti, tai aš per pačią YouTube tiesiog nukirpau pabaigą, nes aš nežinau, kas atsitiko su mano redagavimo programa, kad man pabaigoje, žodžiu, kažkas tai negerai buvo, aš turėjau nukirpti šiek tiek pabaigos, bet tikiuosi, kad jums šis video patiks, jūs jau būsit jį pamatę, kai aš kelsiu šį. Ir šiandien atėjo paštu dinukas, tai yra iš My Protein, Bela, jinai mane taip dabar patempė, kad net ištempė mano savo pavadėlį man iš rankų, va tokie dalykai, tai man nepatinka, o jezu, net išsigandau. Tai žodžiu, užsisakėm su draugu riešutų sviesto, tai šiandien atėjo, atkeliavo, prieš man išeinant, tai aš paskui galėsiu jums parodyti. Ir šiandien atkeliavo mūsų vitaminai, kuriuos mes susisakėm su draugu kartu gersim, dabar rudenį pradėsim ir iki pat pavasario. Tai 6 mėnesius, žodžiu, gersim tos vitaminus, aš paskui irgi galėsiu jums parodyti, nors esu įmetus Instagramą, jeigu manęs nesekat Instagramą, tai pasiekit numesiu čia savo Instagramą. Ir galiu šiandien vieną dalyką pasakyti dėl Belos, aš kol neįsigijau šuns, tikrai neįdavau taip dažnai, po tos laukus nevaikščiodavau. Ir aš tiek dalykų pamačiau, iš tikrųjų, ko aš anksčiau nepastebėdavau gamtoje, o aš esu tokia gamtos mylėtoja, tai, žinokit, man labai labai fainai sveit pasivaikščiot ir dabar keisis spalvos, keisis, nežinau, viskas keisis iš tikrųjų aplinkui gamtoje ir šitą dalyką stebėti, tai yra vienas malonumas, kai tu gali eiti su šunim pasivaikščioti kažkur tai toliau nuo namų šiek tiek. Ir aplinkui galima skirti nei vieno žmogaus. Tai čia yra tas riešutų sviestas, kurį mes susakėm. Čia nėra cukraus, nėra druskos pridėtinio. Čia yra tas anakardžio, o čia yra toks sviestas. Ir jisai yra natūralus, irgi be cukraus ir be druskos. Tai tokius du nusipirkom. Tai vieną kažkur reikės atsidaryti ir darysiu su tokia duona. Čia yra su morkom. 5% morkų. Gerai, tai dabar daryti su muštiniu. Ir paskui eisiu daryti savo padažo pomidorų ir makaronus vėžius, tai valgysim tokią vakarienę. Taigi sveiki visi, šiandien yra pirmadienis ir mes važiuojam į Štutgartą. Ir aš norėjau jums iš tikrųjų parodyti mūsų su Matu outfitus. Tai vienas iš Mato outfitų, suk, štai yra nauji džinsai, naujas bizonas, nauji marškinėliai, tai atrodo taip. O aš šiandien apsirengus štai taip, tiesiog toks body su tokiom šlikutėm, mano šitas užmestukas, kaip aš sakau, skinny jeans, džinsai siauri ir mano kedukai valdė. Tai va, važiuosim į Štutgartą, mes į Štutgartą važiuosim, nes mano draugas nori pasikeisti telefono batareiką ir kadangi jis tenai užtruks šiek tiek, tai tiesiog važiuojam visi kartu, per tą laiką nueisim kokį restoraną, gal pasivaikščiosim tiesiog po Štutgartą. Ir paskui važiuosime visi kartu namo, tai tokia dienelė mūsų šiandien bus, oras nėra labai geras, iš tikrųjų gali net gilti lietus. Bela paliekam vieną namuose. Jo, Zizi, jo, tu pleipsta leini, jo, oi, kokia jinai miela. Jinai pabus viena, šiandien žiūrėsim, kaip jai seksis būti viena, iš tikrųjų jinai turės pabūti gan ilgokai, gal kokias 4-5 valandas netgi. Aš žinau, kad jinai gali tiek laiko ištverti, bet jinai jau apie valandą... Mama, bekonkinti 20 eurų šiandien. Kodėl? Weil ich 125 eurų haben will. 35 eurų haben will. Tai pažiūrėsim, gal per gimtadienį gausi dovanų kažką. Ja, dann will ich ganz viel Geld. So 1000 Euro. Sophie kriegt Pat auch zu seinem Geburtstag dieses Jahr. Was?
Gerai, tai va tokie reikaliukai, dabar eisim visi dar kartą į tualetą, kad ne, paskui neusimanytume. Ir važiuosim iš tūt kartą, tai iki, ir susitiksime kitame kadre. Mes jau atvažiavom į, žodžiu, į žiūrį didelį prekybos centrą, į kuriame yra Apple centrinė parduotuvė. Ir aš dabar esu prie kūdikių visokiausių žaislų, nes trečiadienį sustinku savo draugę, kuri pagimdė neperseniausiai kūdikį, kuris susilaukė berniuko. Ir aš dabar galvoju, ką man jai nupirkti dovanų. Žodžiu, reikės pasižiūrėti, įsirinkti, matos, čia ieškos savo kokią nors žaislą ar kažko įdomu. Ir... Tas prekybos centras iš tikrųjų labai panašus kaip ir Akropolis. Nu, žodžiu, daug nekalbu, dabar baigiu šnekėti ir einu rinkti žaislą. Žodžiu, šiaip su Bela į lauką, nes pasimato mokytojo atėjus. Bela paskutiniu metu visai nenori eiti pasivaikščioti, kai ateina mato mokytoja. Ir dabar greitai atliko visus savo reikalus čia prie pat namų ir mane tempė atgal namo. Buvo jau atsistojus prie durų. Žodžiu, jie labai patinka mato mokytoją. Beje, oras, tai kaip matot, nieko gero. Šiaip tai nustojau ryt lietus, bet kiekvieną minutę gali pradėti lyti. Tai aš pelai uždėjau tą švarkelį jos lietus trukytę. Va, jinai mane veda prie namų durų. Čia va mūsų namų durų, durys. Atėjau tik į Meksą, nežinau, ar man gerai girdit. Atėjau nupirkti draugį greitai jos kūdikį dovaną, nes mes jau už valandą susitikti turim. Ir tada eisim pavalgyti ir eisim dar kartą apsipirkti, tai aš vakar nieko nenupirkau. Tai paieškosiu šiandien ir beje ten, kur buvom Štutgarte. Ten buvo žiauriai viskas brangu ir net neapsimokėjo nieko imti, nes tikrai žiauriai brangu. Tai žodžiu. Dabar ieškos, beje, prieš tai jums filmavau tuos kostiumus, tai matėt kokie mėly. Jau atsirado Halloween'ai skirtų kostiumų vaikams, tai reiks pasiūlyti matų, gal jisai kažko tai norės iš čia. O dabar ieškau. Žiūrėkit, pavyzdžiui, šitas komplektukas žiūri mėlas, bet čia yra toks kalėdinis daugiau ir aš nežinau. Mano draugė yra iš Kinijos, ne Kinietė. Ir man atrodo, jie kalėdų nešvenčia. Žodžiu, einu ieškos toliau, jeigu kažką tai įdomus pamatysiu, papilmuosiu dar jums. Štai ką pavyko surasti. Štai paimsiu tokias kojnytės fainas. Čia va, su tokiais. Su šitie turi viduje kažkokį tai skambutį. Tarsime kažkokį tai, aš nežinau, čia tai padaryta, kad jie tokį garsą leidžia. Jos pakratai, tai žiūri fainai su žvaigždutėm ir su debesėliais. Ir paėmiau štai tokius sėlinukus, avokadų. Čia jų yra trys. Štai.
viskas dabar atėjau čia prie tokios muzikos mokyklos, kur anksčiau jau ją. Ir nuėmiau visur kainas. Štai galiu dabar jums gražiai parodyti tą dėžutę. Ir viską, kas yra jas vidė. Čia štai vokelis. Užlipdžiau šitą lipduką, buvo viduje įdėtas. Ir ten yra viduje vatvirutė, ant kurios parašyta sveikinu, sveikinimai. Ir yra skirta būtent kūdikiui. Tada štai šitie batukai, kuriuos aš jums prieš tai rodžiau. Žiauriai mėly. Žiauriai mėly, iš tikrųjų. Ir šitie trys, va, kaip jie atrodo. Paskutinis atrodo štai taip. Tai va, einu dabar į kitokio restoraną. Ir tenai susitarėm susitikti su mano drauge, tai jau liko kelias minutės, tai reiks skubėti, nors tik turiu. Šviečia saulė tiesiai man į veidą, įdomu kaip atrodau, jaučiu visą apsišvietus. Tai mes su draugu neseniai grįžom namo, buvom nuvažiavę trumpam iki Štutgarto, nes tenai pasiėmė mano dviratį naują. Mano draugas nupirko, jisai yra ne naujas, jisai yra padėvėtas, mes visą laiką tos dviračius perkam iš tokios firmos, iš tokio vyro, kuris anksčiau tos dviračius tiesiog išnuomodavo elektroninius ir mes neperkam jų naujų, mes jau perkam kokį trečią dviratį iš jo, nes buvom prieš tai nusipirkę du, vieną iš jų pavogė, tai dabar dar kartą nusipirkom, bet šį kartą juodą, tai dabar turim du juodus. Tai nuo jo reikės, aišku, nukliuoti ten visus lipdukus, yra pilna lipdukų priklijuota, ten tos firmos būtent, ir reikės išsivalyti, batareika yra visiškai nauja nenaudota, pats dviratis yra naudotas, bet batareika yra tame dviratyje iš tikrųjų svarbiausia, šiaip viskas yra gerai, puiku, nieks tenais nesugadinta, nesubraižyta, tai pasiėmėm tą dviratį ir aš tikiuosi susifokusavus. Ir pakeliui dar užvažiavom pas ūkininkus tokius, tenai nusipirkom kiaušinių, nes jau neturim kiaušinių. Ir užvažiavom dar į tiki parduos. Man žiauriai skauda galvais, net neįsivaizduojat. Aš plyšta man galva belenkaip ir aš nežinau, ar man apsimoka dabar vaistų gerti, nes man jaučiu nepadėsė. Tai stengsiuos nusiraminti, kaip nors tiesiog ramiai pabūti, gal praeis. Ir man pilvas skauda iš tikrųjų, nežinau, gal čia tie vitaminai man taip veikia, aš tos vitaminus jau kelintą dieną, kelias dienas iš eilės geriu ir nuo to laiko man kažkaip keistai jaučiasi skrandis mano ir rūgštis kyla, tai bėda bėdelė, net nežinau iš tikrųjų ką daryti, ar nustoti jos gerti, ar gerti toliau, žiūrėti gal mano organizmas tiesiog pripras prie jų, o gal šiandien nuo tų vitaminų, aš tik nežinau, tiksliai, žodžiu. Parodysiu greitai jums, ką nusipirkom. Aš apsirengus jau į savo treningus šiltus, į lindus ir bizonus dėjus ir štai čia yra tie kiaušiniai, tai morka, saliera, laugiu ir bio bananų. Tai aš nebegaliu daugiau su jumis kalbėti, šiaip šiandien buvau nuvažiavusi miestą susitikti su drauge, mes ten apsipirkom jos kūdikį šiek tiek drabužėlių, pavalgėm kartu, nieko nefilmavau, bet aš nusipirkau vienus naujus džinsus, tai galėsiu kada parodyt. Bet jau ne čia, nes labai labai skauda galva viskas baigiu šnekėti, tai sakau, ate, aš susitiksim kitame kadre. Taigi, sveiki visi. Aš susakiau kai ką iš HelloFresh. Tai kaip atrodo pakuotė. Čia vienu žodžiu parašyta, kad visas įpakavimas yra 100% recyclable, tai reiškia, galima jį perdirbti. Žiūrime tada, kas viduje yra. Pirmą kartą susakau iš tikrųjų iš HelloFresh. Aš susakiau du patiekalus. Yra įdėtos salotos, šviežios salotos. Tada eina štai visas brokolis. Čia yra poras, man atrodo. Eina kiti visi dalykai. Aš gal išimsiu dabar atsargiai iš dėžės. Ir tada apžiūrėsime su jumis geriau. O čia, kaip suprantu, yra taip. Čia yra, kas tenai viduje, ten yra kažkas. Viduje yra dalykai, kurie turi būti šaldami. Receptai šitam va, voke. Čia, kaip matot, viduje yra petražolė, viena bulvė, pomidorų tokio kaip pasta, medus, būtent skirtas padažui, sojos padažas pakuotas, buljonas,
būtent tų daržovių. Garstyčios, tai saulėgrąžų sėklos, reikės jas apkepinti. Tai čia yra dvi bulvės, viena saldžioji bulvė, morka, citrina, koksane. A, grietinėlis skirta virimui, tai čia yra dvi jų, taip. Čia yra, man atrodo, tos linzės ir česnako galvutė. Tai žodžiu, dabar greitai pasižiūrim, kas eina į antrą patiekalą receptą. Tai yra baby špinatai, ryžiai, jasminų ryžiai, saldaus pipiro padažas, laimas, irgi česnako galvutė, baklažanas, pažiūrėk, gal gražuolis, avokadas, kmynai, sojos padažas, imbieras. Čia yra kažkokia pasta, kokoso pienas, kuris man nelabai patinka. Tiesą sakant, šito kokoso pieno aš nenaudosiu. Mes jį nenaudosim, aš turiu pati savo kokoso pieną, nes pažiūrėkit, kas įeina. Va šitas dalykas, tai man nelabai patinka. E-435. Tai dabar dedu šitus maišus kol kas į šaldytuvą, nes man reikia būtinai eiti su Bela ko greičiau į lauką pasivaikščioti ir paskui, kai grįšiu, eisim daryti gaminti su Matu. Matas man sakė, padės pietus. Taigi Matas jau išėmė viską iš šio voko, čia yra du receptai. Tai vienas receptas yra iš linsių, iš saldžių bulvių, poro ir sūrio tarkuoto. Tai čia yra visi tie ingredientai surašyti, ko mums reikės. Ir receptas, ir netgi viskas parodyta, kaip reikia daryti viską. Gal aš netgi dabar darysiu šį receptą? Tai žodžiu, aš jau iš tikrųjų pradėjau viską gaminti, bet pasakysiu vieną dalyką, aš jau nefilmuosiu proceso. Todėl, kad kol aš viską padarysiu, tai tuo ir vakarienė ateis, o aš gavau šiandienai būtent du patiekalus, tai aš net neįsivaizduoju. Jaučiu, reikės tą kitą daryti rytoj patiekalą, tai nebebus viskas taip šviežia. Kažkaip susivėlinau. Žodžiu, aš jums nefilmuosiu procesą, nufilmuosiu tik tai paskui, ant pačio galo, kai viskas atrodys, nes labai labai daug laiko užima ir jeigu filmuočiau, tai dvigubai daugiau turbūt laiko užimti. Tai žodžiu, dabar jau nebefilmuoju ir einu gaminti valgyti toliau. Galutinis rezultatas, dabar žiūrėsim, kaip atrodo viduje. Tai ką jūs galvojat, bobų vasara atėjo? Aš kaip ir sakiau, aišku, dar nėra net įpusėjęs rugsėjis. Bet oras yra toks geras, aš negaliu patikėti. Dabar yra 22 laipsnių šilumos ir dar nėra net 11 valandų. Tai wow, aš žinokit, kaip pamačiau, koks oras šiandien, įsimaudžiau, apsirengiau vasariškai, paskui vėliau jau, kai įpusės diena, netgi jau po pietų bus iš viso. Turbūt karšta, nes šiandien iki 25 praneša, o pas mus jeigu iki 25 praneša, tai patikėkit, tikrai yra daugiau negu 25. Tai žodžiu, žiauriai džiaugiuosi, aš tokia laiminga, jūs net neįsivaizduojat. Pažiūrėkit, aš užsidėjus esu šortukus, savo vensus, mylimus, oras nuostabus. Nuostabus. Man atrodo, kad tik tai vieną ratą jie daro. Taip, taip. Tikrai? Taip. Ai, taip du ratai reiškia. Wow. Visai nieko. Aišku, daugiausia matai tik tai tuos stogus. Ir dabar vėl į apačią.
so cool. Išėjau su Bela pasivaikščioti. Vakare. Galvojau, prasėsiu kokį didesnį ratuką, nes prieš tai buvau su jo pasivaikščioti, tai nelabai didelį ratuką praėjau. O jinai tiesiog guli ant šalia gatvą ir niekur nesiruošia keliauti. Ir žinokit, oras tai yra wow. Buvom prieš tai su Matu mieste, aš jums šiek tiek ten pafilmavau. Iškart nuėjom iki Subway, jisai tenais, aš jam nupirkau pusę sumuštinio. Suvalgė tą sumuštinį, gavom dar 2 sausainius, nes pardavėja davė sausainį ir man nemokamai. Bet aš kadangi nevalgau, tai aš Matu atidaviau, tai jisai suvalgė 2, nu žodžiu. Ir kai grįžinėjom, ir vėl užėjom į Subway, bet aš šį kartą sakiau, Matai, jeigu tu nori į Subway, tai tada būk geras, nueik pats, užsisakyk pats, susimokėk su savo pinigais. Ir aš laukia stovėjau, jisai viską pats padarė, viską užsisakė, susimokėjo su savo pinigais ir vėl gavo tą sausainį, o mes tą sausainį tokią nunešėm mano draugui, nes jisai buvo panaktinis, tai jisai liko namuose. Aš jau Matui nedaviau tą sausainį, nes jau būtų 3 sausainis, tai... O šiaip tai mieste tikrai labai fainai praleidom laiką. Matas norėjo ten kažką savo nusipirkti Müllerį, bet jisai nieko nerado. O aš nusipirkau tiesiog tokių smulkmenėlių. Ir nusipirkau to purškiklio ant plaukų šaknų purkšti, nes mano plaukai baisus visi atau. Dabar norėjau greitai jums parodyti, kur mes atėjom su Bela. Pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo iš šitos pusės ir paskui iš šitos pusės. Viskas atyva. Atrodo, kaip būtų išpjauta tokia žalytė žiauriai gražiai užaugus, o čia iš visų pusių kukurūzų laukai, iš visų pusių, tai belenkai gražiai atrodo, wow. Tai tie, kad viškai nervuoja, nes aš negaliu Belas paleisti nuo pavadėlio, visur pilna žmonių su šunim ir arkliai, tai kad dabar 4 prajojo, ne, 3 arkliai prajojo, tai aš gerai, kad laikus susižiūrėjau ir ją pririšau, nu, prisegiau prie pavadėlio, nežinau, kad... Gali tai būti, kad jie būtų ir sutrypę, ir čia būčiau aš kart kalta, o ne tie tos moteris. Ir jinai, kas svarbiausia, toks mažas šuo būdamas, vis tiek atsistojus ant 2 kojų, sitempus visą loją ant tų arklių, net jie net nereaguoja, nei loja. Oi, nu ir charakteris. Gerai, baigiu šneikėti, einam vaikščiom toliau, nuostabus oras, nuostabus laukai. Žodžiu, net nesinori man iš tikrųjų į namo. Pažiūrėkit, prisiskyniau gėlių ir jūs pažiūrėkit. Aš negaliu atsigražėti, tiesiog aš turėjau būtinai su jumis pasidalinti šio vaizdu. Pažiūrėkit, kaip gražu. Wow. Nu tiesiog. Belenkoks dangus. Pažiūrėkit. Ir dar kokios gražios gėlės. Wow, dabar yra beveik 8 valandos ir man visiškai nešalta. Nu, toks vėjelis pučia gaivus, bet... O, pažiūrėkit, kaip gražu, nu, ta prasme. Wow. I'd rather see the ocean once in a lifetime. I miss it for the rest of my life.